Labas vakaras, sveiki sulaukę tikros TTT Kazino Lietuvos krepšinio lygos dienos. Šiandien net ketverios rungtynės vyksta ir, na, galima sakyti, ko ne vienu metu. Kainas jau užima devintąją vietą pagal atkovotus kamuolius, paskutinėje pozicijoje tik Lietkabelis, o čia dėjimus iš viršaus. Džošas Akonjonas buvo rezultatyviausias žaidėjas, sakyčiau, protingiau rungtyniauja už Džošą Akonjoną, o čia iš trijų taškų zonos pataiko Tomas Lekūnas. Ir blokas. Artūras Gudaitis skriaudžia Tomą Lekūną. Bus Rimas Kurtinaitis sakė, kad nori pačiupinėti čia. Dar vienas dėjimas iš viršaus, kol kas prašymas, o tiesiog kai Bernas atvyko, tada atėjo Rimas Kurtinaitis. Trys taškai. Koreniukas du kartus įkrovė iš viršaus ir keturi taškai jo sąskaitoje, o Laimonas Kisielius. Kisielius vėl bandys turbūt nugarai krepšį prieš Rytį Pipirą, neatmeta kamuolį laisvam. Jimmy Baronui ne pats turbūt geriausias buvo Šiaulių sprendimas, dabar Echodas lieka prieš Jimmy Baroną. Na, o Šiaulių atkarpa dabar yra 6-0 ir jie baigė Drew Gordonas, kraudamas kamuolį iš viršaus, timetimu. Ir bloką gauna Martynas Echodas iš Roko Giedraičio, kažkų surinko Lukas. Netokios rezultatyvos rungtynės kaip pirmosios, kaip antrosios. Kiditur karalius Mindaugo taurės turnyro finalo ketvirtą geresnėmis kainomis. O čia dėjimas iš viršaus su pražanga. Yra prasižengęs tik sykį. Ir dar kartą gesinamas Artūras Gudaitis. Čia netaiklus metimas, kova dėl kamuolio. Na ir šiaip Rytis Pipiras, galima sakyti, yra Lietuvos ryto dubleris. O čia Artūras Gudaitis traiško krepšį. Ta taktinė schema galbūt visai tinka Jimmy Baronui, nors oi čia dėjimas iš viršaus. Ardėjimas į kraštą, Klevinas gana. Ir Laimonas Kisielius. Kirsti į baudos aikštelę dar Donatas Sabeckis. Kerta Vladislavas Koreniukas. Vladislavas Koreniukas, Lukas Aukštikalnis stato. Koreniukas puikia užtvara. Ir trys taškai. Šiauliai, Šiauliai jau girdisi arenoje. Ir Darius Gvazdauskas. Artūras Gudakis ir Šiaulių jau neišgelbės niekas. Nebent trys taškai su pražanga. Meta iš labai toli ir pataiko Donatas Sabeckis. 81-82, pražangos tik nebuvo, jeigu būtų prasižengęs Giedraitis, būtų pratesimas. 81-82, na, puiku Šiaulių pasirodymas. Įvertė šiandien tikrai pagarbos yra, šiauliečiai pralaimėjo tašku.